Penktadienio infostudijoje matysite Šiaulių rajono neįgaliųjų draugijos darbai ataskaitinėme renginyje. Audiovizualinė instaliacija Šiauliuose kviečia susipažinti su Lietuvoje gyvenančių kitų kultūrų žmonių istorijomis. Kelios dešimtis damų mėgavosi maisto spa teikiamais malonumais. Sveiki gyvi, savaitgalis jau visai ant nosės, tad paskutinėje darbo dieną kviečiame pasižiūrėti, kas įdomaus vyksta Šiaulių apskrityje. Šiaulių rajono neįgaliųjų draugija vienijanti 320 narių vykdo veiklą 7 padaliniuose Šiaulių rajono seniūnijose. Tad kasmet yra šaukiama ataskaitinė konferencija, kurioje atsiskaitoma, kas nuveikta, kokios iškyla problemos, kaip jos sprendžiamos. Šiaulių rajono savivaldybės kultūros centre vykusioje konferencijoje apie Šiaulių rajono neįgaliųjų draugijos veiklą atsiskaitė draugijos pirmininkė Alma Jankauskienė. Ji pažymėjo, jog neįgaliųjų įtraukimas į bendruomenės veiklas, dalyvavimas bendruomenės gyvenime, ryšys su artima aplinka ir jos palaikymas labai svarbus aspektai draugijos veikloje. Draugijos padaliniuose Aukštelkėje, Kužiuose, Gružiuose, Kuršėnuose, Meškuičiuose, Žadžiūnuose ir Kairiuose vykdomos neįgaliųjų dienos užimtumo, neįgaliųjų savarankiško kasdienėje veikloje įgūdžių formavimo, socialinių pažintinių įgūdžių stiprinimo, saviraiškos įgūdžių, estetinio skonio, meninės raiškos, mezgimo raštų kūrimo, siuvimo, kūrybiškumo lavinimo ir palaikymo užsiėmimai. Per tos metus buvo nuveikta tikrai nemažai, tai buvo įvykdytas projektas socialinės reabilitacijos neįgaliesiems bendruomenėje. Taip pat buvo vykdytas sveikatinimo projektas, buvo išklausyta keletas paskaitų, neįgaliesiems buvo daromi gydomieji masažai, taip pat buvo parašytas projektas iš širdies į širdį, kurį skyrėme neįgaliųjų dienos minėjimui. Darėme renginį Šiaulių rajone, Vilties paukštės, į kurį susirinko 6 kolektyvai iš visos Lietuvos. Tai buvo tikrai nemažas renginys. Šiaulių rajono neįgaliųjų draugijai prieš kelis metus Šiaulių rajono savivaldybės administracija nupirko ir perdavė naudojimui mikroautobusą, su kuriuo vykstama į renginius, šventes, ekskursijas, o pernai pasirašyta bendradarbiavimo ir paslaugų teikimo sutartis su socialinio taksi paslaugas teikiančia įmonė. Jo, kai mūsų autobusiukas yra užimtas, tai tikrai skambinasi neįgalieji ir užsisako ir naudojasi. Šiaulių rajono neįgaliųjų draugijos pirmininkė Alma Jankauskienė pažymėjo, jog savivaldybės meras Antanas Bezaras, administracijos direktorius Gipoldas Karklelis visada atsiliepia į draugijos prašymus pagelbėti, išspręsti problemas, ieško ir randa būdų finansiškai prisidėti prie Šiaulių rajono neįgaliųjų draugijos veiklos. Konferencijos dalyvius pasveikino Šiaulių rajono savivaldybės mero Antano Bezaro padėjėja Rita Žadeikytė ir tarybos narys Algis Mačiulis. Koncertavo neįgaliųjų draugijos padalinių saviveiklos kolektyvai. Šiauliai visuomet pasiruošė įsileisti kitus miestus su puikiomis idėjomis. Štai prisikėlimo aikštėje pūpso audiovizualinė instaliacija, kurios autoriai – meno agentūra iš Vilniaus. Ką apie šį projektą mano šiauliečiai, žiūrėkite siužete. Šiaulių prisikėlimo aikštėje stūkso neįprastos būdelės. Tai audiovizualinė instaliacija, kai susitinka istorijos. Pasak idėjos autoriaus, visa idėja kilo dar prieš neramumus vykstančius pasaulyje. Tačiau mintis išliko ta pati – skatinti toleranciją. Pradžioje galvojom apie šiaip gyvus susitikimus, po to kaip tu jas organizuoti. Labai sunku organizuoti, kaip dalis žmonių gali išeiti, kita negali išeiti. Tada kita situacija yra dar COVID-u visi reikalavimai. Tai tada planuodamas į priekį nežinai, kas bus galima, kas nebus galima. Tai viešai, uždarai ir panašiai. Ir tokių daug dalykų. Ir kadangi norėjom keliauti su tą instaliaciją kažkokia, tai bent ar 5 miestus. Būdelės viduje idėjos autorius Jonas surašė mėgstamiausias Lietuvoje gyvenančių užsienio žmonių vietovės. Ir tai nebūtinai miestai. Gali būti ir sodas ar sofa, kurioje tiesiog ilsitės. Pačiam autoriui prie širdies Šiauliai – Talkšos ežeras ir Lapė. Ir man buvo šiaip smalsu pasižiūrėti, kiek tų pačių dalykų yra. Ir iš tiesų yra nemažai.
kurie kartojasi vienai per kitaip. Tai ten yra daugiau jų vietos ir tų vietų ten atsirado dar daugiau, dar klausim kitų žmonių ir panašiai, tos vietos, tarytum, vietos, žinai, kaip čia, yra geografinės lokacijos, bet kartais yra mūsų tokios, kur mums dušiai svarbios vietos. Šiauliečiai kol kas nedrąsiai apžiūrinėja instaliaciją ir spėlioja, kas tai yra. Ne, gal čia užties kokį nuotrauką, paveikslų gal, va taip, aš taip galvojau. O čia pirmą kartą atėjot apžiūrėti, nes jau, jau kokias dvi dienas čia? Nu, aš tik pamačiau dabar, atėjau galvoju, kas čia yra. Gal bufitai čia kokie, kai visada kokie parduodama. Ar jau matėt čia tas instaliacijas? Ar žinot, kas čia per dalykas? Vot kas yra, tai nežinau, matyt mačiau. Kaip manote, ar gerovat idėja, reikia to Šiauliams? Nu reikia, jeigu padarė, vadinos reikia. Instaliacija jau svečiavosi Klaipėdoje. Prisikėlimo aikštėje esančią instaliaciją aplankyti bus galima iki kovo 29 dienos, o tada ji išvyks į Kauną ir Vilnių. Sakoma, kad dviem šeimininkėms virtuvėje ne vieta. O kas joje sukiojasi net kelios dešimtis damų? Pasirodo, kad kai moteris susirenka į maisto spa, apie jokius nesutarimus negali būti nei kalbos. Puodais šaukštis pasidalinta, keksiukai iškepti, o nuotaika draugė skanaujant maistą tiesiog neįkainojama. Šiaulių profesinio rengimo centro prekybos ir verslo skyriaus virtuvėlės sausakimša. Šiandien čia sukiojasi net kelios dešimtis darbštuolių iš Pakruojo. Kas tarkuoja morką, kas minklę plaka, o kas pieno koktylius gamina. Visų jų tikslas šiandien vienas – pasigaminti gardėsių ir mėgautis jų ragavimu. Prekybos ir verslo skyriaus bendruomenė tiesiog stebėdama aplinką ir pati išgyvendama įvairiausius įvykius pandeminius ir šiuo metu jausdama įtampas dėl vykstančio karo Ukrainoje sugalvojo tokį spa maisto. Taigi, gera niša mums kaip mokyklos bendruomeniai atkreipti dėmesį į tai, kad gali būti nusiraminimas ne tik skaitant knygą, ne tik tai galbūt pokalbis su draugu ar drauge, bet ir gali būti visiškai kitas variantas – maistas spa. Tiesiog mėgaujasi maistu ir tuo metu galvoji ne apie blogus dalykus, o išgyveni gerą emociją ir, na, ir džiaugiasi tą akimirką, kad viskas yra gerai. Vienoje klasėje ruošėm įvairius keksiukus, juos dekoravom. Iš tikrųjų, moteris pasireiškia fantaziją pati įvairiausia ir ne pirmą kartą, aišku, matosi daug kas kepė, tai buvo labai įdomu stebėti. Lygiai taip padarėm padavėjų barmenų mokomajame bare skanius sveikus kokteilius. Pasirinkom tematiką pieno kokteiliai ir darėm pieno braškinį ir bananinį kokteilius. O šitame mokomajame dabar restorane visos skanaujame ir kalbame apie etiketą prie stalo, nes iš tikrųjų žmonėms iškyla patys įvairiausi klausimai, kam ta lėkštutė, kaip ką su ja veikti, kur padėti servetėlę, kaip naudotis su taurė ir taip toliau. Senjoras dalyvaujančios Pakruojo sveikatos biuro stovykloje tiesiog negalėjo atsidžiaugti prekybos ir verslo skyrių siūlomo atsipalaidavimo būdu bei suteiktomis žiniomis. Atsipalaidavimas, nusiraminimas, spalvų ant maisto, kažkoks dėjimas, savo emocijų išlėjimas, kažkokį, ką mes įsivaizduojam, kaip mes jaučiamės, na tai iš tikrųjų manau, kad yra labai geras atsipalaidavimo būdas, kurį kasdien galima pritaikyti ir labai malonu, kad Šiauliuose yra tokia vieta, kur vat, mes pamatėm, kad kiti žmonės vykdo šitą veiklą ir vat, kilo mintis, kad galim ir mes atvykti su savo seniorais. Ir puikiai praleisti laiką, atsipalaiduoti. Mes labai dėkingi šitai mokyklai už 2,5 praleistos valandos. Jas praleidom tas valandas tikrai nuostabiai. Ir sužinojom, ir atsipalaidavom, pabuvom kartu, pabendravom, sužinojom. Taip kad ačiū. Prekybos ir verslo skyrius kviečia ir visus kitus norinčius atsipalaiduoti maisto terapijoje. Čia jūs tikrai rasite ramybę. Toliau kriminalai bei orų prognozė. Nu, aš tik noriu priminti, kad minėdama savo 30-metį Šiaulių televizijai žiūrovams parengė išskirtinę šventinę programą. Šeštadienį 10 valandą 30 minučių Nacionalinės Mikalojaus Konstantino Čiurlionio menų mokyklos moksleiviai pristato operą Meilė ir mirtis Veronoje. 19 valandą kviečiame žiūrėti specialią laidą Šiaulių televizijai 30 metų. Taip pat šeštadienį 20 valandą 40 minučių naujai sena vien minčių.
ir beveik vienmečių muzikantų komanda, kuri prieš daug metų pradėjo ilgą grupės Vairas gyvenimą, pristato koncertą Karaliai be karūnų. Sekmadienio rytą mažieji televizijos žiūrovai po televizijos laidos Šyptelė VIP kviečiami į Šiaulių valstybinio choro polifoniją muzikinę pasaką kaip ežiukas choro būrė. 16:50 polifonijos ir Šiaulių kamerinio orkestro koncertinė programa Senoji Lietuvos muzika sugražins klausytojus į LDK laikus ir prikels didingą valstybės kultūrinę praeitį. Nuo 20:00 grupė Kitava kviečia į gyvo garso koncertą. Malonių jums akimirkų su Šiaulių televizija ir švęskime gimtadienį kartu. Raseinių rajone su Jainiuose gyvenančios moters vasario antrosios naktį grįžusios iš darbo laukia nemaloni staigmena. Jos kiemo tvora buvo išversta. Įvykio vietą apžiūrėję Raseinių rajono policijos komisariato pareigūnai rado ant sniego besimėtančio automobilio detalę su užrašu, identifikuojančiu, kad ji priklauso Opel markės automobiliui. Ši detalė pareigūnus atvedė į netoliese esantį kaimyno kiemą. Čia aplamdytų šonu stovėjo Opel Astra. Kai pareigūnai pasibeldė namo gyventojo duris, jas atvėrė 34 metų vyras, nuo kurio tvoskė stiprus alkoholio kvapas. Alkoholio motokliu jam buvo nustatytas 3,42 promilių girtumas. Už tai, kad vairuotojas iš eismo įvykio pasišalino, yra numatyta administracinė atsakomybė. Už tai, kad pasišalindamas vengė blaivumo patikros, baudžiamoji atsakomybė. Vyrui grėsė nelaisvė ir automobilio konfiskavimas. Savaitgalis numatomas itin saulėtas. Artimiausia naktį bus debesuota su pragiedruliais, kritulių sinoptikai nežada. Termometrų stulpeliai rodys pliusinę oro temperatūrą, vyraus 1-3 laipsnių šiluma. Vietomis termometrų stulpeliai sukiosis apie nulį. Šeštadienio ryte debesis ims po truputėlį sklaidytis ir jau įsidienojus dangus bus giedras, kritulių nenumatoma. Visą dieną skaiščiai švies saulė ir lepins šiluma, tik naujojoje Akmenėje dangus stipriau temdys debesys. Termometrų stulpeliai Šienuose ir Naujojoje Akmenėje rodys 13, Šiauliuose ir Joniškyje 14, Pakruojyje, Radviliškyje ir Kelmėje 15 laipsnių šilumos. Naktis iš šeštadienio į sekmadienį bus kiek vėsesnė. Oro temperatūra nukris iki -1 laipsnio, vietomis iki -2. Kritulių sinoptikai nenumato. Sekmadienį taip pat vyraus šilti ir saulėti orai. Termometrų stulpeliai visose Šiaulių apskrities vietovėse rodys +12, +14 laipsnių, pūs nepastovios krypties vėjas, kurio gūsiai sieks 1-3 metrus per sekundę. Su jumis sveikinasi Laisvalaikio alchemija, aš Neringa Trinkaitė ir mano šiandien pašnekovė yra Justina Stočkė, gėlių muzika floristė. Sveika gyva. Labą dieną. Atėjai ne viena, ne tuščiomis, atėjai su nuostabia puokšte gėlių ir kitų įdomių dalykėlių. Čia aš tokią pasodinau, sukūriau kompoziciją, pavasarinę, visiškai pavasarinę kompoziciją, tai yra narcizai vienos rūšės, kitos rūšės, čia yra muskariai, mėlynukės gal vadinamos jos tiksliai, va čia va yra vilkdalgiai, liaudiškai irisai vadinami, čia yra krokai, va pamažu skleidžiasi, ir čia snieguolė net yra, va tokia va, va čia net snieguolė yra, kuri prasiskleis, kuri yra visiškai pavasario pats pirmasis pranašas, kurios jau mačiau ir darželiuose pradeda jau labai rimtai žydėti, žodžiu. Tai va, tai čia yra tokia pavasarinė kompozicija, kuri suteikia labai labai daug tokios spalvotos, linksmos nuotaikos. Ar sunku pasidaryti tokią kompoziciją namuose? Ne, iš tikrųjų tikrai nesunku ir kaip galima padaryti. Tarkim, iš kur dabar čia atsirado tos sraigių kiautai, pavadinkim juos. Negalima taip paprastai, pavyzdžiui, vedžioti savo šuniuko. Reikia visada viską apžiūrėti aplinkui, kai vat, vedžioji kartu vaikštum. Tai va šitas visas kriaukrelės, tuos kiautus sraigių aš radau bevedžiojant šuniuką. Tai jau, kaip sakant, dirbi du darbus. Čia yra svogūnas, tas svogūnas ir velykoms, ir apskritai pavasarinėms kompozicijoms yra naudojamas iš tikrųjų. Po to, kai jau nužydės, šiukštu
šių gėlių negalima išmesti, jas reikia pasodinti darželį, jums žydės pavasarį vėl. Ir tą patį svogūną jūs galite pasodinti ir jums bus rudenį rimtų svogūnų prieš tai laiškų. Net ir tvarumo kažkokių požiūrėjų. Būtent, absoliučiai. Ir gali atsirasti tos plunksnelės, nes jos pavasarį visada jos tokios lengvumą suteikia, tokia, jų yra pačių įvairiausių spalvų dabar galima, štai geltona galima tokia, va tarkim, man pasirodė, kad čia tiks geltona, bet jinai puikiai gali ir tokia, galbūt tik tai išnyks šitą pagal spalvinę gamą. Tai va, man tai pasirodė, tai aš tokius surinkau pačius įvairiausius, čia yra negaliu net pavadinti kačiukai, čia jau visi katinai iš tikrųjų. Tai va, ir galima panaudoti įvairias šakeles, galima panaudoti, nes jau pamažu pradeda kitur ir tokie lapeliai pasirodyti sprogti. Ypatingai gerai gyvatvorių šakelės, jos būna tokios labai gražios, tokios ažūrinės. Net spalvotos. Jo, labai labai tinka. O apačioje sluoksniai, kas yra apačioje? Iš tikrųjų, kada sodinamos tokios pavasarinės kompozicijos, tai nėra ilgalaikė kompozicija. Ji bet kuriuo atveju greitų laikų iki 3 savaičių jau turėsi viską pasodinti į darželį, tarkim. Tai čia aš naudoju keramzitinius tokius akmenukus, kurie šiaip yra naudojama kaip drenažas. Tai čia kaip ir drenažas, bet kaip ir dekoro elementas. Ir iš tikrųjų, kai sodini tokias kompozicijas, nereikia bijoti, kad matytųsi augalo šaknis. Yra labai labai gražu. Ar jinai turi vardą? Labai gražus klausimas, pasakyčiau. Pavadinimus gal reiktų sugalvoti. Mūsų mokytojai kažkaip skatino tą pavadinimą sugalvoti. Aš niekada nepagalvoju, kad galima sugalvoti pavadinimą. Čia aš dabar visada pagalvosiu, kad galima. O tai šitą poštą galime pavadinti Šiaulių televizijai 30? Galima, galima tikrai, nes jį šviečia, geltona, smagi, kaip ir Šiaulių televizija. Ačiū tau labai. Kas madinga šiame, žinai, pavasaris ir spalvos madingos atsiranda ir su gėlėm taip turbūt lygiai tas pats. Ta spalva, šių metų spalva yra tokia violetinė, šviesiai violetinė, tokia rami spalva iš tikrųjų. Bet pavasarį žmonės, aš nežinau kodėl, bet jie labai labai nori geltonos spalvos. Gal kad įsijilgė tų spalvų. Raudonos, čia negali būti, tiesiog raudonos spalvos negali būti, nes jie yra, ne pavasario spalva. Ir iš tikrųjų dabar yra, madingi, jie labai taip jau grįžta į matą, sakykim, įvairūs krepšeliai. Tai va šita toks vienas pintas krepšelis, va čia net turiu vieną krepšelį, į kurį galima sudėti pačias įvairiausias gėles. Jeigu jūs iš tikrųjų nenorit teptis rankų, kaip va šita kompozicija jau čia reikia tikrai pasodinti, čia aš esu sudėjusi tiesiog vazonėlius. Va, paprastai vazonėlius. Man patinka, kada yra grupė vienos rūšės gėlių, jos tada labai tikrai gražiai žiūrisi, visiškai kitaip. Ir dar kas svarbu kompozicijoje, ją svarbu dekoruoti. Man tokios pavasarinės ir velykinės yra įvairūs paukšteliai, ten visokios vatavytės, dar kažkas. Tai va, pavyzdžiui, pats paprasčiausias būdas. Galim čia įdėti va tą avytę, jeigu namuose, tarkim, jo besišypsančią kažką panašaus turit. Ir galima katinai. Čia žiūrim tiesiog tą kompoziciją iš tikrųjų pagal, pirmiausia, pagal aukštį, pasižiūrim, koks mums galėtų tikti. Va čia gali būti dar vienas, tarkim, jeigu jums netinka tas aukštis, nes vis tiek proporcijas reikia truputį tokias išlaikyti, tai čia galima. Tiesiog, kad žirklės yra, dešinioji tavo ranka. Jo, tikrai, čia yra floristinės. Floristinės žirklės, į šiukštų negalima karpyti popieriaus juostelių ir dar kažko, tai yra tik skirta augalam. Kodėl? Todėl, kad šiaip gal ir negalima sakyti, visi augalai turi būti kerpami floristiniu peiliuku. Tai yra labai labai svarbu. Jeigu tu augalą, dabar kaip kačiukam, jie, maždaug jie taip ar taip stovi, nėra tai svarbu. Nes jeigu kerpi su žirklėmis augalą, tai tiesiog tu užkerti vandens latakus ir labai prastai vanduo. Tada vandenį geria. Tai mes geria. Darome klaidą su tom žirklėm, kuriom karpome popierių, medžiagas, siūlų. Tai yra visiškai. Mes negalime, taip. Mes gėlėm turėtumėm taip, turėti. Peilį. Peilį ir visada yra kerpama, tarkim, jeigu čia va būtų gėlė, yra visada kerpama skersai. Va taip, kad
čia prisigertų vandens, jeigu yra sumedėjusi, sumedėjęs kotas, pavyzdžiui, hortenzijų kotai, tai jie dar net va taip yra įkerpami, kad gautų vandens. Na, įpjauti reikia iš tikrųjų. Gal kažkur galima, sakykim, čia va net labai tiktų ir va tokį, tarkim, va čia kažkur galima jį prikabinti, padėti kažkur šalia. Tokie gražus gamtos gamtos. Čia yra su plunksnomis tokie padaryti, tai juos vis, galima tikrai visokius pačius įvairiausius. Čia gali pats iš tikrųjų, putoplasto yra kiaušinio formos, putoplastas, ir tada jį tiesiog apklijuoji plunksnom. Labai visiems žmonėm patinka, aš nežinau kodėl, paukšteliai. Visada. Todėl, kad pavasaris, pavasaris. Ir kalėdų proga, visiems labai gražios kompozicijos būna su paukšteliais ir nu, tiesiog žmonės myli juos. Tarkim, jeigu šitą mes dabar išimsim, čia kažkur įtupdysim savo paukštelį, gali būti taip, gali tada jau nebereikia šitos dalies ir gali jau būti vat, visai kitoks. Tai reikia tik tai tokios mažos smulkmenėlės. Galim šitą krepšelį, jeigu labai nusibodo, arba pavyzdžiui viena gėlė nuvyto, tarkim, kaip pavyzdys jo, jinai jau kažkaip baigė savo smagų gyvenimą, mes galim, tarkim, įdėti visai kitą kompoziciją, galim padaryti, tik reikia jau žiūrėti, kas tinka, va, galbūt jinai tokia gali būti. Čia tada kažkas atsirastų kitą, pasikeistų. Tai tų variantų iš tikrųjų gali būti pačių įvairiausių. Tu gali išimti tą vazonėlį, palaistyti, ten palaukti, kol nubėgs vanduo, kol visiškai nieko nebebus ir vėl jį atgal pastatyti. Ir šiaip pavasarinės gėlės daugiau yra pilama į lėkštutę pavasariniam gėlėm. Ir va šita primula, raktažoliai tikrai labai mėgsta, kada vandenį pili į lėkštutę, netiesiogiai į indą. Tai pavasarinės gėlės visos labai mėgsta būti beje, laistomas. Beje, laistyti reikia šaltų vandeniu, drungnų vandeniu. Pastovėjusi parą. Va. Kada pripilė iš čiaupo vandens kažkokią talpą ir geriausia yra pastovėjus parą. Jeigu mes gavome puokštę tulpių, narcizų, kaip išlaikyti gėles, kintas, pamerktas, kuo ilgiau? Čia toks amžinas klausimas. Visi taip, klausimai yra taip, amžini. Taip, iš tikrųjų. Mes net su kolegom pasitarėm, kad iš tikrųjų nėra tų būdų, yra vienas tik tai būdas, kada būna šaltas vanduo, visiškai šaltas vanduo. Nežinau kodėl, bet žmonės labai mėgsta merkti vazą, tarkim, rožės gauna ar dar kažką labai daug tų lapų. Tai vat lapai yra didžiulis blogis ir juos iš tikrųjų reikia nuimti. Tai jeigu truputį lašelį to eiso, ir šaltas vanduo, tada tikrai būtent tulpės ir narcizai įsilaiko ilgiau. Linkiu tokio tikrai šviesaus, tikrai ryškiai geltono jūsų jubilėjaus, kad jis būtų pats smagiausias ir visi likę labai labai daug metų būtų pats smagiausiai, šilčiausiai. Ir va čia va aš tokį dar dekoro elementą, kuris tikrai va čia labai tinka. Ir tokios, net kažkaip darydama, vat kai manęs paklausė, ką galvoji, kai darai kompoziciją, šita man kompozicija kažkodėl tai labai susiderino geltona ir mėlynas spalvos. Tai tos spalvos, kurios yra aktualios šiuo metu, iš tikrųjų, ir aš linkiu labai labai daug mums visiems tokios tikros ramybės ir kad visi būtumėm laimingi. Ačiū tau už pokalbį, aš linkiu, kad gėlių muzika tęstųsi, kad tavo darbai džiugintų daugelio širdis ir na, visiems žiūrovams laisvalaikio alchemija linki tikro pavasario, ne tik jūsų širdise, jūsų namuose. Mes tą galime padaryti savo rankomis, tai reikia pasižiūrėti laisvalaikio alchemiją ir kurti gražius dalykus, ko mūsų mokė Justina. Iki pasimatymo.